Baigiam sezoną, pralaimim Žalgiriui ir klubas jau kalbasi su kiekvienu žaidėju apie biletus. Kada skris namo, Lambrechtas sako, man dar nepirkit, aš dar savaitę pabūsiu. Taip, ką tu veiksi? Aš sako, važiuoju biškiu pa Žagarą, pabūsiu Rygoj, 4-5 dienas. Žaidė visą sezoną, baigė sezoną, vietoj to, kad skris namo ir pa šeimą ir taip toliau, jis sako, aš dar pabūsiu su Žagaru savaitę. Tai tada tu supranti, kodėl tu gali papulti su tokia komanda, su tokiu biudžetu į atkrintamąsią, dėl va šito dalyko. Tai ar tu visada tai pataikysi? Ne. O kai reikia keisti 10-11, kai 11 žaidėjų šiemet, turim grubį Marcinkevičių po traumos grįžusį ir turėjom pradžioj Stenionį, kuris per universiadą pakartojo tą pačią traumą. Tai tu turi atrasti tą ryšį tarp tiek daug žaidėjų.